tik ant žmogis, tik pas Hemdelę. Ne, tik ant žmogis, tik pas Hemdelę. Žvėriškas, makiaveliškas, grobuoniškas, tykantis, meluojantis, sąmoningai tyčia, tyvuliuojantis, geidžiantis grobio, kruvinus nukiu, nyčiais iškamša, laikyk priešus arčiausiai, draugus toliausiai, tik ant žmogis, tik pas Hemdelę. Kliedi šlykščias nesąmonės, bjaurų nonsensą po klono makiažu, besikabaruojantis ant apgaulingų žodžių tiltų, ant vaivorykščių miražų, ant švininio dangaus, sklandantis šliaužiantis, tik ant žmogis, tik pas Hemdelę. Tiesos pranašas, nejudas sustingęs stoiškas šaltas, tapęs įvaizdžiu, tapęs Dievo skulptūra, pastatytas prieš šventyklas, Dievo sargas. Ne, filisteris tokioms tiesos statuloms, labiau namuose bet kokioje dykumoje nei sinagogose, pilnas vienos niekšybės, šokinėjantis pro kiekvieną langą, nagi, į kiekvieną galimybę, uostydamas visas džiungles, skuodžiantis, luciferiškai sveikas, žvalus ir teisingas, lindynėse tarp ryškiai išmargintų plėšriųjų žvėrių, bėgantis aistringomis lūpomis, laimingai besijuokiantis, laimingai pragariškas, laimingai elpstantis nuo širdis, arba kaip erelis spoksantis, ilgai, į bedugnes, į savo bedugnes, o kaip skrieja žemyn, po viduj, į vis gilesnes gelmes, staiga, tiesių taikymų, virpančius napu, puola ant ėriukų, stačia galva žemyn gašliai, dusnė ant ėriukų, pykstant ant ėrių kasėlių, žiauriai įsiutęs dėl viso to, kas atrodo, dorybingai aviškai garbanotai, kvailai su ševro pieno gerumus reptuvėje, vanagiškas, panteriškas, hiperborėjiški troškimai, po tūkstančiais kaukių, aš ant žmogis, aš pas Hemdelę.